Ir jūs visi dabar išgirdot, kad Vilija Blinkevičiūtė sako, mes svarstysim, mes tarsimės, jei net užduodamas klausimas, ar jums nebus gėda, jeigu jūs apgausite rinkėjus. Ir jinai sako, žiūrėsim, tai aišku, čia yra turbūt didžiausia naujiena, nes jeigu jinai tai sako šiuo metu, tai tada aš galvoju, kad labai maža tikimybė. Kaip partija turi, dabar gali turi, jau turi maždaug virš 50-100 mandatų. Tai buvo visiškai, tai buvo aiškus rinkiminis pažadas rinkėjams, jinai pati aiškiai įsivaizduoja, kokia galėtų būti ta koalicinė vyriausybė ir staiga į klausimą, ar jinai bus premjerė, nesakyti negali. Dar būtų buvusi kažkokia į manevro laisvė, jeigu partija būtų surinkus kokį ten 40 mandatų, ne, 30 kelis. Dabar 50 mandatų visiškas dominavimas, kaip partija tikrai bus, reiškia, taip sakant, esminė šis ir staiga tas. Tai be jokios abejonės, aš manau, kad tai būtų turbūt skandalingiausia, kas gali būti šiuose rinkimuose, jeigu žmogus, į kurį buvo sudėta daugiausia lūkesčių, staiga pasakytų, kad ne, aš vis dėlto jūs apgavau, būtų visos tos ištraukos, kurinai aiškiai sako, ir čia, ir rasai sako, kad tikrai neabejotinai, aš būsiu premjerė, aš formuosiu vyriausybę ir jinai pasakytų, ne, negaliu dėl kokių nors priežasčių. Ką tai reiškia apskritai tai koalicijai, jeigu, pavyzdžiui, Blinkevičiūtė atsisako būti premjerė, ką tai reiškia koalicijos, kaip čia pasakyti, nežinau, ateičiai, stabilumui, gyvybingumui? Aš manau, kad čia yra labai paprastas klausimas. Tada ateina kažkas iš senų vilkų, galbūt Juozas Olekas, kuris kitu atveju užimtų Blinkevičiūtės vietą Europos parlamente, arba kažkas iš panašių į jį ir tampa premjeru, kuris greičiausiai galėtų tos interesus derinti. Bet aišku, tai būtų startas, kuris labai daug ką nuviltų, nes nebejotinai Vilija Blinkevičiūtė buvo geriausiai vertinama socialdemokratė, pirmininkė. Aišku, mes turėjom daug klausimų. Pavyzdžiui, kodėl Vilija eina be vienmandatės, kur garantuotai laimėtų dar vieną papildomą Seimo nario kėdę savo partijai. Ir dabar neturi panašu, vienmandatės lengviau pabėgti. Būtent dėl to, kad dabar panašu, jog planas buvo vis dėlto trauktas. Jeigu taip atsitiktų, aišku, tai būtų gėdinga. Šiaip aš nežinau, kaip socialdemokratai tą komunikacijos krizę spręstų patys. Ir aš nežinau, tiesą pasakius, kaip Vilija... Aš spėju, kad krizė būtų ir pas juos viduje rimta vidinė politinė krizė, nes aš manau, kad nemaža dalis partijos ir elito ir tų žmonių, kurie pateks, jau pateko į Seimą. Na, jie tai priimtų kaip, aš nežinau, kaip taip, kaip man yra tekę bendrauti net ir su to pačiu Gintautu Palucku ir jis gala aiškiai sako, kad na tikrai būtų didžiulis nepasitenkinimas partijos viduje, bet čia klausimas yra kitas, kaip kokia forma ateitų į dar kitus rinkimus socialdemokratai, kai rinkėjai žinotų, kad tu gali turėti veidą, tu gali turėti partijos pažadą ir paskui jį sulaužyti, tai būtų neįtikėtina. Tai būtų tikrai labai didelis, labai įdomu pamatysim, kuo galiausiai, ką pasakys Vilija Blinkevičiūtė, bet jau šį vakart pasako, kad na, nepasako, kad eisi premjeras, tai, pirmą kartą girdžiu. Atsakė, jeigu tai, ką anksčiau komunikavo, atrodė, kad tikrai jinai yra apsisprendusi, tai atrodė, jau tu išsisuk nebegali, tai aš girdžiu visiškai ne, nes taip, žmogus niekada gyvenime lyderis nepasakys. Visiškai teisūs buvome tie, kurie sakėme, kad čia racionalumas, išskaičiavimas politinė analizė. Kad žmogus yra tokiam politiniam kampe, iš kurio jau tikrai nebegalima išeiti, vis dėlto pasilikdavome tą rezervą, kad nu, iki galo, kol nėra galutinio sprendimo, dar pažiūrim. Panašu, kad tas toks iracionalus vis dėlto momentas, ane, sakymas, kad nu, pažiūrėkime, ar tikrai tai bus, jisai buvo teisingas.